Treneri, jūsų komandai nieko nebelemančiose rungtynėse, tris kėlinius kovėtės kaip lygius su lygiais. Kas nutiko paskutiniame ketvirtyje? Nemanau, kad tos tris kėlinius žaidėm labai gerai, tiesiog Šiauliai galbūt žaidė prastai, taip pasakysiu. Bet kaip atėjo lemiamas momentas, yra dalykų, kurių aš negaliu kontroliuoti. Krepšinėje ir komandoje žaidėjų tame pasiruošime, psichologiniam dalyke, noro. Šiauliai labiau norėjo. Šiauliai labai norėjo, jiem labiau reikėjo. Mes šiek tiek jau saugomės, tai matėsi pirmus du kėlinius. Čia labai daug nenoriu išsiplėsti ir iš tikrųjų neverta. Verta padėkoti savo komandai, savo trenerių štabui, daktarams, klubui, sirgaliams, teisėjams, LKL stafui už sezoną, kurį šį turėjom. Tikrai, tikrai man jis patiko. Daug išmokau, labai naudingas ir turbūt naudingesnis negu praeitas sezonas, nes tikrai tokių niuansų, kurių niekada nebūčiau pajautęs, kaip reikia valdyti komandą, būnant lentelės gale. Labai gera patirtis, ačiū už sezoną visiems. Norėjau kai tik paklausti, kaip vertinate šį sezoną, bet užbėgot man už akių, tai gal tada paprognozuokim, kas taps čempionu? Ne. Aš nebandysiu spėti, manau, kad stipriausias nugalės ir viskas įsiaiškins, kaip ateis lemiamos kovos, tada ir pasimatys, kas yra kas. 22 taškų persvarą laimėtos rungtynės. Treneri, ar rezultatas atspindi tai, kas vyko aikštelėje? Jokių būdų. Čia buvo kova taškas į tašką, gal ketvirtam kėlinukė, taip trečiam kėlinį mes, sakysim, perėmėm iniciatyvą. Bet nebuvo nei tos triuškinamos persvaros, nei tokio žaidimo didelės iniciatyvos. Nuo pat pradžių per daug klydom, tai ir paskui buvo nelengva sustoti. Nu, klydom tokia žaidybinė prasme, neprotingi įsidėstymai ir taip toliau. Bet aš džiaugiuosi už vyrus, kad surado jėgų, kad supranta, kad tai yra vieta, tai yra kova dėl geresnės vietos, dėl penktos, šeštos vietos. Tai belieka jiem tik tai padėkoti už tą tokį darbą ir tikrai ketvirtam kėlinį neblogai dirbo. O kaip aiškinama tai, kad komandai prireikė bent 2,5 kėlinio, kad užsikurti? Nežinau, jie yra žmonės, gal psichologija, gal kažkas tai nori, vis tik čempionatas eina į pabaigą, gal kažkas tai nori ir parodyti save, gal per daug reaguoja į kokias tai nesėkmes. Nieko, viskas yra žmogiška. Aš džiaugiuosi, kad ir naujokas mūsų vis geriau supranta vienas kitą, dar jam reikia taisyti daugiau gynyboje tas supratimą, bet viskas yra gerai. Įprastai sezone Šiauliai garsėja kova dėl šokusių kamuolių po varžovų krepšių, tačiau šiandieną net 21 iki Pieno Pasvalio Šiaulių komanda susikūrė savo antruosius šansus. Kaip tai galėtų paaiškinti? Čia buvo per pirmus du kėlinius daugiausia. Mes jau sakėm, kad jie ne iš derinių pelno, bet būtent iš antrų šansų. Tai jau pasakiau, kad džiaugiuosi, kad vyrai suprato ir kad antroji pusė rungtynių buvo kitoks žaidimas. Reguliarusis sezonas baigėsi, dabar liko sulaukti tik tais rungtynių baigties Utenoje. Kaip galėtumėte vertinti visą šitą reguliarusią sezoną savo komandos? Vertinčiau gerai arba net labai gerai, jeigu nebūtų buvę vienu epizodu tai pandemija, kitu kaip atsirado du gipsuoti žmonės mūsų komandai. Tai du tokie sunkus momentai, kur mes tikrai pralaimėjom tokias vietas, kur dabar va, turim laukti varžovų ar turim džiaugtis, kokią vietą užimsim. Šiaip mes turėjom būti, kur ten beveik visą didelę sezoną dar ir buvom. Jeigu ne šitos dvi problemos – pandemija, kur visi buvo žaidėjai iškritę, ir traumas. Kokie tikslai dabar žiūrinti atkrintamąsias varžybas? Atkrintamosiose kitų tikslų nėra. Gauni varžovą, neaišku, koks jis bus tas varžovas, ir tu turi jį veikti. Ir kitaip nėra čia jokio pasitenkinimo, čia taškai nebesiskaičiuoja.